Sveiki po šventinės depresijos iškankinti tautiečiai. Čia sugrįžo gyvenimo būdo ir kino žurnalas Ekrano vergai, kurie šiandien šventinis epizodas. Ir šventinis ne tik dėl to, kad ką tik prabėgo gražiausias metų šventės, bet ir dėl to, kad mes susumuosim visus 22 metus. Pasakysim, kas buvo gerai, kas buvo blogai ir kas buvo per vidurį. Vilmantas Venskūnas ir Laurynas Stonkus grįžęs iš Gargždų. Taip. Labas, Laurynai. Labas, Vilmantas. Tai matau, kad nei tikros bombos, nei kino bombos tavo pirštų dar nenusprogdino. Tikrai ne. Kaip jautiesi, ką nuveikiai, ar tavo šventinėje aplinkoje buvo atiduota šiek tiek koks kampelis, plotkelė, lėkštelė ir kinui? Žinoma buvo, Laurynai. Nu ir ką tai, jau pažiūrėjai? Žinai, ta prasme vis tiek tos dvi, trys savaitės to tikrojo šventinio laikotarpio vis tiek prisipildo kalėdiniais arba naujametiniais filmais. Tai ir man teko ir džiaugsmas kartais, o kartais ir vargas kai kurios filmų žiūrėti, tai Filmai, koncertai, Ingos Valinskinės, Selo. Žiūrėlis naujametinis. Jo, aš pradėsiu nuo kalėdinių filmų, užbaigsiu ne kalėdinių filmų, bet filmų, kurį manau tikrai verta aptarti, pradėsiu nuo kalėdinių. Tai, na, aš kažkaip buvo ta spraga pas mane, aš buvau ne iki galo, gyvenime niekada iki galo nebuvau pažiūrėjęs filmo The Holiday, Atostogos, tai yra romantinė komedija. Na, tokia jau galima sakyti, ten 2005-2006 metų filmas, bet jau galima sakyti, jau klasikinis kalėdinis filmas. Tai yra, kai Kate Winslet veikėja, apsikeičia namai su Cameron Diaz veikėja, viskas vyksta kalėdiniu laikotarpiu ir jos ne tik apsikeičia namais, bet jos randa naują meilę. Tai čia yra tas ukrainiečių šou, kur yra miestietė ir yra kaimietė ir jos apsikeičia tenais namais, šeimom, savaitai. Jo, tai čia ne tokio lygio produktas, čia yra britė ir amerikietė. Tai, nu, ta prasme, nėra, žinai, čia kažkoks šedevras, bet jis yra tikrai jaukus filmas, šiltas filmas. Išspaudė ašarą. Ne išspaudžiau ašarą, bet išspaudė kita veikėja, kas matė filmą, tai supranta, kodėl tai paminėjau. Bet pats filmas, dabar patys aktoriai, pagrindinius vaidmenis atlieka, kaip minėjau, Cameron Diaz ir Kate Winslet, o šalia jų yra ir du žavūs vyriškiai, tai yra Jackas Blackas ir Judas Law. Tai toks, kodėl man šitas filmas galbūt nušvito naujom spalvom, kad jis yra visai kokybiškas, tai yra, kad kokį aš po to filmą žiūrėjau. Tai yra kitą kalėdinį filmą, naują filmą, šiais metais pasirodžiusi filmą, kuris vadinasi Falling for Christmas. Lietuviškai aš jo neversiu ir aš tikiuosi, niekada jo nieks neišvers ir jis bus padėtas į istorijos užkabarį. Tai yra Lindsay Lohan didysis sugrįžimas į ekranus. Nu, į ekranus, mažuosius ekranus, nes filmas yra Netflixo. Tai irgi yra romantinė komedija. Lindsay Lohan vaidina milijonieriaus įpėdinę, kuri tokia, žinai, išpuikinta mergaitė, bet jinai patiria, na, kaip sakyt, ne nelaimė, bet tiesiog nukrenta nuo kalno, praranda atmintį ir atsiduria pas žavų mažo miestelio viešbučio savininką, na, kuris susiduria su sunkumais išlaikyti savo verslą. Nu, labai kokybiškai skamba toks. Tai, jo, tai yra filmas, žinai, yra filmai, kuriuos tu kartais klasifikuoji, kad tai yra filmas, kurį norėtum pažiūrėti kine, ir tai yra filmas, kurį rodo per televizorių savaitgalį ir tu į fone gali būti pasileidęs. Tai šitas filmas Falling for Christmas galbūt arčiau antro varianto, bet ir tai aš jo nedėčiau. Aš nenorėčiau, kad tas filmas būtų fone. Nu, jis yra siaubingas. Aš mačiau vienas portalas jau padarė sąrašą blogiausių visų laikų kalėdinių filmų ir šis filmas tik šiemet pasirodė, bet jau į top 10 pateko. Lindsay Lohan tam filme yra geriausia. Kas ten yra? Bet ar jis yra tiesiog blogas, ar jisai yra iš tų, kur jau toksai blogas? Ne, jis tiesiog gerai blogas. Jis nėra tiek blogas, kad būtų geras. Jis yra nejuokingas, jis yra labai klišinis, jis yra, na, visi veikėjai tokie, sakau, Lindsay Lohan normaliausia iš visų, tai kas galbūt pasiilgo jos, galbūt yra tokių žmonių, tai galite pažiūrėti, bet šiaip tai, na, tai yra visiškas absoliutus nesusipratimas. Tai yra vienkartinė peržiūra, kurią tu norėtum net ištrinti iš savo atminties. Tai nežiūrėkit Falling for Christmas,
Christmas, bet jeigu nematė, tai pažiūrėkit The Holidays. O dar aš savo, biški, pasiliksiu trečiai savo vyšnelę ant torto, vėliau aš va dabar užleisiu jum piedestalą. Tai aš irgi šiaip į tokias galėčiau kategorijas savo tuos vat, pažiūrėtus filmus kaip ir sudėliot. Tai yra tie tokie, na, tos tokios neišblėstančios jau tradicijos, kurių aš laikausi daugybę metų. Tai yra... Likimo ironija, papirties. Papirties operacijai. Ne, aš gruodžio 21, 22 ir 23 dienomis prieš pat visą švenčių persivalgymo pasiutpolkę visada žiūriu Žiedų valdovą. Nu, daug esam jau kalbėję, koks tai yra magiškas, epiškas filmas, nesiplėsiu ir apie tai, ką aš žiūriu kiekvieną sausio pirmąją dieną, nes aš noriu, kad mano pirmi pažiūrėti filmai, na, būtų tokie, na, kad metus pradėčiau teisingai, tai aš visada įsijungiu pirmas dvi krikštatėvio dalis, tai mano būna tiesiog pirma metų diena 7 valandos. Bet trečią skipinu. Ne, apie ką tu, kokia trečia, yra trečia dalis? Ne, mes esam kalbėję, kad tai būtų geras filmas, jeigu nesivadintų krikštatėvis 3. Po to visų tarp pušvenčių, tarp kalėdų ir tarp naujų metų tas sekė toks išsipagiriojimo tas toks momentas, kai tiesiog žiūrėjau nesąmonės. Tūkstantmečių vaikai, blogos mamos, blogų mamų kalėdos. Aš atsiprašau, tu į tą pačią kategoriją įdėjai tūkstantmečio vaikus ir blogos mamos. Aš tūkstantmečio vaikų pažiūrėjau daugiau negu šiaip tai filmų. Labai, labai siūlau, jeigu nėra nuotaikos įsijungėt tūkstantmečio vaikus. Ten tiesiog komedija. Ir jo, vaikinas, mergina vaikino kelnėse. Pirmą kartą pažiūrėjau Fifty Shades of Grey. Patiko? Ne. Labai prastas filmas. O matęs tą lenkišką 3-5? Ne, irgi ne. Žinau, kad mano mamai patiko. Tai šitas, tai Fifty Shades yra tiesiog blogas filmas, 3-5 dnai yra galimai dar blogesnis filmas, bet sekso scenos yra daug geresnės. Tai aš nežinau, ko tu tikiesi iš tokių filmų. Ten nebuvo nieko, tenais tipo sako, oi čia vos ne softcore tokia kaip ir pornografija, ne. Ten tiesiog prastas filmas. Ja, tai 3-5 dnai yra toks softinė pornografija lenkiškai. Na. Lenkiškai ir itališkai. Cool. Rekomenduoju. Na, ir filmas, kurį aš pažiūrėjau ir kurio aš irgi žadėjau neminėt dabar, nes aš galvojau, kad irgi įdėsiu čia mūsų toliau apžvelgiamus tokius kaip ir geriausius šių metų filmus, bla, bla, bla. Aš prisiskaičiau kritikų ten apie šitą filmą, kaip visi liaupsina. Režisierius yra tobulas, visi jo filmai patinka. Man galvoju, nu, prie dūšios dėsiu tą filmą, aukštinsiu ten, nu ir ne. Pažiūrėjau ir nu, nepatiko. Kalbu apie Pietų Korėjos Park Chan-wooko. Pietų Korėjos kino genijaus, kuris sukūrė Oldboy, kuris sukūrė Handmaiden. Nu, žodžiu, tikrai daug kokybiškų, tamsių, gerų filmų sukūręs. Ir jisai pernai išleido Decision to Leave. Arba sprendimas išvykti, nežinau. Daug, tikriausiai. Tikriausiai, jo. Tai tiesiog yra, kad paslaptingai kalnuose žūna vyras ir detektyvas tiriantis šitą visą bylą užmezga santykius su to velionio žmona. Nu ir filmas yra, nu šiaip, kaip filmas, filmo visas pastarimas, nu 10/10. Vaidyba yra tobula, scenarijus geras, dialogai parašyti puikiai, muzika, visi vaizdai, viskas. Nu labai gražus, labai, nu tikrai tobulas filmas. Bet, nu, neįdomu. Nu, aš nežinau, kas man buvo, nes visi tikrai liaupsino šitą filmą, nu, ir aš neradau ten nieko. Mm. Man buvo nuobodu, po pusės filmo aš jau tą 1.5 pagreitinimą pasidariau, kad tiesiog baigtųsi. Nes, nu, ant tiek... Aš nemoku paaiškinti net, kodėl man šitas filmas ant tiek, nu, nepatiko. Patiko labai, nes tai tobulas filmas iš viso pastatymo, bet kažkas jame yra, kad nu ne, ne man.
Na, bet tai žinai, čia būna, kad, nu, pavyzdžiui, tu matai, kad tu gali įvertinti, kad ten muzika gražia, ar operatorius gražiai filmavo. Čia viskas yra 10. Jo, bet tiesiog tau neįdomi istorija, tau neįdomus siužetas būna. Ir aš tikrai, Old Boy yra mano kokie top 10 filmų, Handmaiden irgi eina į kokį top 50 ir aš tikrai maniau, kad čia išneš mano smegenis, bus geriausias mano metų filmas. Gal, ir kartu gal lūkesčius užsikėlė, žinai, čia irgi yra tas būt, dalykas. Irgi gali būt, kad jo, ne, reikia eit į filmus aklai tiesiog. Švaria galva. Švaria sąžinė, jo. Nešvari sąžinė dabar mūsų, nes mes kaip ir turėjom su savo ateinančia tema uždaryti metus. Jo, aš palauk, aš dar turiu vieną, taigi aš turiu vyšnelę ant to. Ai, tu vyšnelę. Jo, jo, ir aš kažkaip galvau, gal tu būsi matęs tą filmą, bet... Kaip suratu, arba nematėjai, arba neprisiduodė, tai yra metų pabaigoje išėjo filmas, kurį mes šiaip nekartą laukiam, anonsavom ir galiausiai jis pasirodė. Tai yra Glass Onion, stiklinis svogūnas. Aš taip ir nepažiūrėjau. Ištrauktų peilių tesinys. Tai aš metus uždarinėjau, su dviem labai gerais filmais. Vienas yra Stiklinis svogūnas, kitas bus įvardintas apdovanojimų ceremonijos metu. Bet Stiklinis svogūnas, Ištrauktų peilių paslaptis, apie siužetą čia nereikia baisiai daug pasakot. Tai tiesiog senas geras Danielis Kreigas Benoit Blankas narplio dar vieną nusikaltimą. Jeigu prieš tai vyko giminės suvažiavime, dabar tai vyksta Graikijos saloje, kurioje milijonierius sugalvojo sukvies savo draugus ir daryti nužudimo vakarėlį. Na, žinai, tai kaip būna stalo žaidimas, kur tu bandai išsiaiškinti, kas nužudė ten šeimininką. Tai aišku, tai nebūtų ištraukti peilį, jeigu iš tikro kažkas nemirtų, tai kažkas mirė. A patiko. Tai prie to ir einu, kad patiko. Ir labai patiko. Ir... Yra tas dalykas, kad, na taip, tai yra labai panašus visus savo, nežinau, visą savo esybę filmas į pirmą dalį, tai kartu galima sakyti, kad jis galbūt išvengia to antro filmo sindromo, kai, na, pirmas filmas tau taip labai patinka, antras būna toks mech, tai čia nėra mech, tas panašumas tęsiasi, kartu galbūt norėjasi kažko naujo, bet aš nepykstu, kad, na, neišradinėjo dviračio. Mes turim vėl gerai sukaltą istoriją, įdomius veikėjus, gerą vaidybą, viskas čia yra gražu. Aišku, jie labai atsiribojo nuo, na, ta stilistinė prasme, nes pirmam filme tai ten ruduo, dvaras, ta prasme, tokia paletė, o čia mes turim Graikijos salą, saulę, vasarą. Man tai būtų toks keista žiūrėti tokį filmą, vat, dabar. Nu, matai, čia, aš žinau žmonių, kurie kaip tik žiūri filmus apie vasarą žiemą, nes jiems šalta, arba apie žiemą vasarą, nes jiems karšta. Manęs, nežinau, klimatinės, kinematografinės zonos neveikia, aš galiu bet kokius filmus apie bet kokius metų laikų žiūrėti bet kada. Paskutinis, vat, apie šituos auksinius svogūnus klausimas. Ar lengvai pats atspėjai, kas ten dėl ko kaltas? Ne, ne. Tai bet, gerai tada. Reiškia, bet jis, jis kaip detektyvinė istorija, jis yra gerai užsuktas. Nu, jis man labai patiko, bet na, nereikia galbūt čia, žinai, kažkaip vaizduoti, kad čia yra ten, nežinau, standartus laužantis filmas. Knives Out buvo minimaliai standartus laužantis filmas, bet šiaip kartu tai yra tiesiog labai gerai padaryti pramoginiai filmai. Galbūt mes taip vertinam Knives Out ir dabar, man atrodo, vertinsim antrą dalį vien dėl to, kad daugelis kitų pramoginių filmų būna gana blogai padaryti. Ta prasme, arba vaidybos prasme, arba siužeto prasme, arba, nu, paprastai kalbant, nu, jie būna tiesiog prasti. Šitas filmas yra labai detaliai, gražiai padarytas, labai viskas yra kokybiška. Dėl to gal jis iš karto, žinai, kai tu lygini su prastais, jis atrodo labai aukštumoj. Kiek žinau, kiek skaičiau, tai bus ir trečias filmas. Ir aš dėl to labai džiaugiuosi, man patinka visą šitą. Tikiuosi, kad bus Knives Out kosmose. Šiaip visko gali būti. Man Benoit Blankas kaip veikėjas patinka. Na, patys filmai iš vienos pusės šiaip yra parodijos detektyvinių filmų, iš kitos pusės vis tiek yra geri detektyvinių filmai. Tai man šita franšizė patinka. Kartelė nėra nuleista ir aš tikrai noriu pamatyti, koks bus kitas Benoit Blanko nuotykis. Rekomenduoju tau pažiūrėti, kad galėtume gal kažkurią savaitę, kad ir su spoileriais biški, paknibinti šį stiklinį svogūną. Mes tos svogūnus supjaustysi mašarą bėgsti. Gerai.
Jo, tai kaip sakiau, savo didžiąją šito at, epizodo šventinio temą gal galėjom ir anksčiau padaryti, uždarant metus, bet o kuo mes prastesni už vat, Oskarus, kurie kada vasarį buvo. Vasarį, vasarį. Tai va, kuo mes esam prastesni už apdovanojimus mamą, kurie irgi tiesiog, tai mes galim tiesiog kitų metų. Vat, na, galima pradžiai. Būtų ras bent 100 priežasčių, kuo mes esam prastesni, bet gerai. Mes susimastėm, gal tai taps, jeigu mūsų podcastas gyvuos, gal tai taps tokia daugmetinė tradicija, tai su Vilmantu susimastėm 10 kategorijų, į kurias paskirsim ne tik filmus, bet ir šiaip kino įvykius. Tiek kino, tiek mūsų tinklalaidės gyvavimo istorijos ir panašiai. Tai mes pavadinimo nesugalvojom, galbūt sugalvosim kitais metais. Ekrano vergų apdovanojimai. Panevežio ekranas. Panevežio ekranas. Tai va, kad iš karto susigadintume nuotaiką, o po to vėl kažkaip galėtume pakelti ją, tai galime ir nuo tokių prastesnių kategorijų pradėti, kaip, tarkim, metų nesusipratimas. Metų nesusipratimas. Taip. Kas Taip. Tavo buvo šių metų didžiausias toks, nu, kodė, kas čia yra? Jo, tai aš metų nesusipratimui pasirinkau ne filmą, aš pasirinkau vis dar besitęsiantį procesą, kuris išsitęsė ir į šiuos metus, tiesiog praeitais metais prasidėjo ir niekaip nesibaigė ir mano Facebook algoritmas nusprendė, kad tai man turėtų būti labai įdomu ir aš labai daug straipsnių apie tai tiesiog matau ant savo sienos. Tai yra, paprastai kalbant, tai yra pokyčiai DC kino visatoje, o plačiau kalbant, tai yra, kad besibaigiant metams, šiek tiek aš apie tai anksčiau kalbėjau, mes kalbėjom apie atšauktą Bad Girl filmą, apie atėjusi naują Warner Bros. Discovery prezidentą Davidą Zaslovą ir jo kažkokius didelius planus, bet viskas tokį, nežinau, anglių į tą židinį pridėjo, kai buvo paskirtas Jamesas Gunnas, tai yra Galaktikos sergėtojų savižudžio būrio režisierius ir Peteris Safranas, kino produceris, vadovauti visai DC kino visatai. Tai šie du vyrai turėjo parengti planą, kaip nuo šiol atrodys DC filmai ir kaip atrodys ta DC kino visata. Ir informacija tiesiog, va dabar, aš nežinau, nu jau antras mėnesis tiesiog plaukia, kas bus, kas nebus. Ir panašu, kad bus taip, kad, na, tikriausiai girdėjai tą naujieną, kad Henry Cavillas paliko Witcherį ir turėjo vaidinti Supermeną vėl. Tai po mėnesio paaiškėjo, kad ne. Nebevaidins, nes bus naujas Supermenas. Ir dabar va nuolat ateina vis kažkokios naujienos. Tai lygtai Jasonas Momoa, lygtai Aquamano antra dalis bus, bet po to lygtai jis nebevaidins Aquamano, o vaidins kitą DC veikėją. Tada Beno Affleck'o Batmano neliks, Robertas Pattinson'o Batmanas, kuris yra pasirodęs, bus jau vis tiek atskira visa ta, tai turėsim dar vieną naują Batmaną. Taip svaigs galvą apsivemsius. Gal Gadot, kuri buvo na, pripažįstama kaip viena geriausių tos visos visatos aktorių, jos Wonder Woman nuostabioji moteris, ne iki galo nėra aišku, ar jinai liks ar neliks. Ezra Milleris dabar panašu, kad liks Flash'u. Tada jis mušia moteris. Margo Robbie liks pasirodo, Šazamas lyg tai liks. Tai daug visokių tokių nesusipratimų ir šiek tiek neaišku, kaip čia kas bus, kiek tai atsiribos nuo senų filmų, kiek tai bus nauji filmai. Šiaip tai Jamesas Gunnas buvo net apkaltintas nepotizmu dėl to, kad na, buvo pranešimų, kad jis visus kitus aktorius atleis, bet pasiliks visus, kurie buvo savižodžių būry. Filme, kurį jis pats režisavo, nes jamgi tie aktoriai labai patinka. Kas pagal tave galėtų būti naujųjų Supermenų? Neįsivaizduoju. Nu, kalbama, kad planuojama, kad bus tai jaunesnis aktorius, nes tiesiog planuojama, kad nu, tas originalus, vėl naujas filmas apie Supermeną, vėl rodys jo praeitį ir jis bus jaunesnis. Šiaip tai panašu, panašu, kad mes artimiausiais mėnesiais jau turėtume pamatyti į ką tai išvirs, nes, na, kaip suprantu, Jamesas Gunnas. Panašu, kad Jamesas Gunnas su Peteriu Safranu planuoja daryti, na, labai panašiai, kaip daro Marvel, tai yra tiesiog tom fazėm, yra suplanuoti filmai, yra kažkokia kelionė. Problema yra ta, kad
iki galo, aš kaip suprantu, jie patys nežino, ar jie nori visiškai atsiriboti nuo senos visatos, ar jie nori šiek tiek kažkaip, na žinai, miksuoti. Problema ta, kad juos pačius, man atrodo, veikia fazės, mėnulio fazės. Jo, jo, jo. Kažkam ten labai, labai pilnatis kerta į galvą. Jo, ir kaip pačioj pradžioj paaiškėjo tą naujieną, kad va, Jamesas Gunnas bus atsakingas už DC filmus, tai buvo na, labai didelis džiaugsmas, euforija nu, fanų. Nu, šimonytė atėjo. Bet na, po mėnesio jau buvo hashtagą Fire James Gunn. Na, nes pasirodė va šitie pranešimai. Na, studijos visi tie CEO ir visi tie vyresnio amžiaus baltoodžiai vyrai, kurie valdo pinigus, palaiko visus Jameso Gunno ir Safrano sprendimus. Jie turėjo gruodžio pabaigoje pateikti planą, dabar panašu, kad sausi pateiks tą planą, kaip atrodys ta jų visata. Tai, bet aš turiu patarimą jiem, kaip galėtų atrodyti jų visata. Aš, nu, du patarimus turiu. Pirmas dalykas tai yra, visgi pasirodys Flash'o filmas. Jau po tiek daug atidėliojimų ir taip toliau pasirodys. Na ir Flash'o filmas turėtų keliauti per keletą tų multivisatų, ką mes panašiai matėm per Spider-Maną ir taip toliau, ir taip toliau. Tai pagal idėją tas Flash'o filmas galėtų būti tokia kaip ir jungiamoji grandis, sena DC visata, perkrovimas ir Flash'as pats atsiduria naujoj DC visatų, kur yra naujas Batmanas, naujas Supermanas. Na tai, man atrodo, to būtų kažkokia tasa. Na, gražus, tak žinai, perėjimas. Kitas dalykas, kaip nors įkalbėti Robertą Pattisoną, kad jo Batmanas būtų toj visatoj ir tada Roberto Pattisono Batmaną, kuris pasirodė šiais metais, laikyti kaip pirmu to visatos filmu. Kai mes turėjom Marvelio Iron Maną, nuo ko viskas prasidėjo, taip viskas skaičiuoti nuo tenai ir tiesiog, na, turėtume, kai jau naują Batmaną turim, aplink tai ir lipdom. Nes dabar, jeigu jie nedarys nei taip, nei taip, o tiesiog čia kai kurie filmai dar išeina, nesakiau, Aquamanas išeina, Flash'as išeina, Shazamas antras išeina, tai ką jie išeina ir kas toliau? Jeigu kitą savaitę sėdėsiu aš čia vienas, bet tavęs, tai tu jau esi tiesiog kažkur Los Andželė ir tiesiog vadovauji DC. Taip, aš esu tada tasai pagyvenusio amžiaus baltoodis vyras, kuris valdo pinigus. Tai man dėl to yra metų nesusipratimas, nes jau aš čia prieš kokius du mėnesius tą turėjau labai ilgą kalbą apie Bad Girl pinigus ir taip toliau. Ir ta, jau tada atrodė bardakas. Dabar atrodo, kad tai yra... Na, kažkokia sistema yra, bet vis dar bardakas. Tai kažkoks sisteminis bardakas dabar yra. Tai va, metų nesupratimas DC filmų, nežinau, epopėja. Jo, aš iš karto pasakau, kad vat, statulėlė keliauja būtent šitam įvykiui, bet aš, kadangi nutokiau, kad tu gali kalbėti apie tai, man kažką reikėjo pasirinkti kitokio ir aš šiandien Na, šiandien prisiminiau labai mus kelias gal savaitės linksminusi tokį įvykį, tai kai senas nupezęs Silvesteris Stallone kovojo prieš dar senesnį ir dar labiau nupezusi Irvino Winklerį. Vau, ten buvo tiesiog tokiam at prisiminimui Stallone puikiai visiems žinomas iš Rokio filmų užsipuolė savo kiek ten 93 metų Rokio filmų prodiuserį Irviną Winklerį ir išvadino jį netalentingų parazitų ir jo šeimą taip pat vien dėl to, nes tiesiog Stallone neturi jokių teisių į Rokio filmus ir viskas yra pas Winklerį, tai Nu, sakau. Ten jis, bet jis pirmą vieną iš to po dviejų savaičių dar vieną išstojimą padarė. Ten jis tą postą po to ištrynė, po to gražino. Jo, jis ten karikatūrų piešė visokių piešinių, žodžiu. Nes būtų apsižodžiavimas, tai dar būtų apsižodžiavimas, bet kai tu ten parašai į Instagramą, na, po postinį nuotrauką, po to ją ištrynė, po to vėl įdė, po dviejų savaičių vėl. Ir kai tu į kontekstą įvedi, kad vienam žmogui yra 70, kitam žmogui yra 90. Tai toks, žinai. Rizikinga esinti dėdukus. Šioje šalyje nėra vietos senukams. Gerai, žiūriu kategorijas, ieškau, ar dar turim kažko blogo. Metų nusivylimas. Metų nusivylimas. Tai tu dabar pradėk. Nu, žinok, aš gal net visai manyčiau, gal tu su manim net sutiksi blondinę. Ok. Filmas apie Marilyn Monroe, kurią įkūnijo Ana de Armas. Mes berods
pačiais pirmaisiais epizodais savo labai labai anksti aptarėme anonsą, sakėme, kad ganėtinai tikimės daug, kad tai bus vos nepretendentas į Oscarus panašiai. Tai gali ir būti. Turbūt, kad bus, nes nu, Oscarai niekada nėra labai kažkoks rodiklis, kad filmas yra geras. Tai tiesiog, nu... Nu, Ana Dermas tikriausiai gaus nominaciją tikrai už vaidybą. Nu, jinai suvaidino gerai, bet kaip mes jau kalbėjom, tas filmas yra toks spjūvis Velioniai Monroe į veidą, į kapą jos. Jinai tikrai porą kartų apsivertė kažkokioj urnoj. Nes, nu, tiek pažemint žmogų, tiek padaryt kažkokią auką ir viską taip padaryt, taip, nu, tokioj šyzoj, tai net nebuvo filmas, tai buvo tiesiog didelė šyza ir jo, mane labai labai nuvylė, aš tikrai tikėjausi, kad čia gali būti tas pirmasis Anos toks kaip ir na, jos vaidmuo, kuris na, vat, padarys ją ta tokia tikra žvaigždė kino, o ne ta, kur, ei, mums reikia gražios merginos, gražios garsios, kuri šiek tiek papukus parodys filme. Kam skambinam? Anai Dermas. Ir čia dėja jinai vėl buvo ta, kuri tiesiog just let show some titties. Nu, jo, ta filmas nuvylė, gal jis man gal nebuvo toks dar baisiai blogas, vien dėl to, kad mes ir tada aptarinėjom, kad jis yra gražus filmas, jis yra gražiai labai padarytas. Bet... Ta prasme, labai sunku, žinai, sulygintos sakinius, kai iš vienos pusės tai yra na, mėgavimasis, kaip yra kankinama moteris, bet iš kitos pusės, nu, jis tikrai gražus, nu, muzika graži, visas meninis apipavidalimas, tas perėjimas iš nespalvoto į spalvotą, to laikmečio atspindys, tai tikrai gražus filmas, bet kad nusivylimas taip, aš pasirinkau nusivylimu. Realiai du filmus, kurios vienyje tas pats aktorius, tai yra mano metų nusivylimas yra Chrisas Hemsworthas. Tai yra du filmai, kuriuos mes aptarinėjom, tai yra Spiderhead ir Toras Meilė ir Griaustinis. Na gerai, gal iš Spiderhead tam baisiai kažko gal ir nesitikėjau, bet, na, kai prasidėjo tas filmas, aš kažkokio gal geresnio tiesiog tikėjaus, bet tiesiog tam pačiam laikotarpį jie pasirodė ir šiaip Chrisas Hemsworthas, na, jis turi to šarmo, jis yra neblogas aktorius. Jo, čia gal nereikėtų kaltinti jo, čia yra bėda režisierių ir scenarijos autorių. Bet tiesiog šiemet Chriso Hemswortho filmai... Ir jis berods karjerą baigė. Na, jisai susistabdė, jo, jisai susistabdė, kas dar negirdėjo, tai Chrisas Hemsworthas sustabdo karjerą, kad daugiau laiko praleistų su savo šeima. Nes, na, jis išsityrė tai, kad, man atrodo, Alzheimeris yra labai tikėtinas jo giminėje ir tiesiog, kad kol yra vis dar šviesaus proto, tai jisai nori kuo daugiau gražaus laiko praleisti. O po to vaidins daržovė. Po to vaidins daržovė. Vaidins Laurylai šlikštų. Vaidins Prunskienės biografijai. Gerai, prašau baig. Jo, Toras Meilė ir Griaustinis irgi mes jau aptarinėjom, kad... Po Ragnaroko dideli lūkesčiai buvo, o Toras Meilė ir Griaustinis buvo... Bezdalas labiau. Prastas, ne Griaustinis, o Bezdalas. Prastas Marvel filmas, kur bandė būti jokingas, bet jam nesisekė. Dėja. Tai va. Kaip liūdna pasidarė. Reikia nu, tai kažkaip atsigauti. Tai. Gerai. Po nusivylimo, kur mes kažko tikėjomės, bet gavom šnipštą, galime pakalbėti apie tai, kur nesitikėjom gal nieko, bet mus labai nustebino. Tai metų staigmena. Kas buvo tavo šių metų toks, kur eik tu? Mano šių metų eik tu, tai buvo tam pačiam epizode, kai mes aptarinėjom Spiderhead, mes aptarinėjom ir kitą filmą, tai yra Hustle. Tai yra Adamo Sandlerio filmas apie krepšinį, kuris man buvo nuo didžiulė staigmena, nes Adamas Sandleris tikriausiai per 10 metų išleidžia vieną gerą filmą ir tada 150 blogų filmų. Ir aš manau, kad aš su skaičium neklystu, nes jis tikrai išleidžia labai daug blogų filmų. Man jisai nebuvo staigmena, nes aš kažkaip turiu tikėjimą juo, kad jis gali kurti gerus filmus po to, Uncut Gems.
Mm. Nes labai šiaip panašios tos tokios stilistikos. Jo, bet matai, Uncut Gems buvo brolių Safdie filmas, kurių aš prieš tai buvau matęs filmą Good Times su Robertu Pattinsonu. Tai aš galbūt žinojau, ko tikėtis ir žinojau, kokiose rankose yra tas filmas. Čia buvo filmas, kur na, nebuvo tokių arthausinių režisierių filmas, tai buvo holivudinis filmas su Adamu Sandleriu, su daug krepšininkų, kurie kai kurie vaidina save, kai kurie vaidina Bokruzą. Bet tai man buvo dėl to netikėtumas, kad tai nebuvo lėkštas filmas, bet buvo smagus filmas. Kad jis buvo įkvepintis. Ta prasme, kojų mane sunku ten pakaučinti ar kažką, bet vis tiek tas filmas buvo man visai įkvepintis. Ir jis buvo kokybiškai padarytas. Tai dėl to mane visai nustebino, nes tikrai yra mažai Adamo Sandlerio filmų, kuriuos aš norėčiau žiūrėti antrą kartą. Bet... Ei, Habio Halloween'as. Taip daug yra. Jo, ne, yra kai kurie Adamo Sandlerio filmai, kuriuos aš norėčiau ištrinti iš atminties. Kaip tas filmas, kur vaidina save ir savo dvynę sesę. Ai, Džekas ir Džilė. Kurią seserį įsimylė Alas Pačino, kuris vaidina Alą Pačino ir kuris yra išprotė. Nuostabus filmas. Tas filmas yra, ta prasme, tas filmas yra kino genocidas. Tai Hustle nėra kino genocidas. Hustle yra filmas, kurį aš dar kartą žiūrėčiau. Kas nematėt, pažiūrėkit. Labai fainas. Su Juancho Hernan Gomez, kuris dabar žaidžia Toronto Raptors. Juancho Hernan Gomez. O mano stigmena buvo lietuviškas filmas. Rūpintojėlis. Na? Visiškai nesitikėjau nieko. Tiesą sakant, netgi tikėjausi biškį, kad bus kaka. Bet tiek vaidyba, tiek tas toks naujas, tokio šviežio oro gūsis lietuviškame kine, nu, tikrai žemai galvą lenkiu ir visai komandai, Jonui, kuris buvo vietoj šito sukulento. Šito balbazauro. Išties, nu, labai, labai geras toks kaip ir žingsnis kažkam naujo lietuviškame kine ir aš labai tikiuosi, kad tai bus gal toks pirmas puslapis tokio labiau vakarietiško, labiau holivudiško kino pas mus būtent. Na, jis toksai, žinai, net holivudinio net ne ta prasme, kad ten įspūdingi efektai, nes, na, Rūpintojėlis, kaip ir pats režisierius pasako, na, jis labai biudžetinis filmas, bet kad bus va tokia, galbūt nebijojimo eksperimentuoti su žanrais. Ir Rūpintojėlis irgi, bet aš sakyčiau, žinai, tas netikėtumas vis tiek buvo nuo pusės kažkur filmo, bet kaip ir sakė, ten buvo, kad biški pinigėlio pataupyta, kad dėl to ištesta ta visa vakarėlio linija, o viso žudynės pasidarė vėliau, bet šiaip, jo, netikėtumas, staigmena ir toks noras, tikriausiai noras, kad tai testusi. Jo, nebūtinai tikrai. Slasher žanras, bet kad tiesiog testusi fantastiniai visokie žanriniai filmai, tai prie fantastiniai, tas pats Vesper. Tikriausiai mes jo neminėsim, aš nemanau, kad mes jo neminėsim, bet tai labai daug darbo įdėtų, labai ilgai kurtas filmas ir fantastinis filmas, žanrinis kinas. Tai labai norėtųs, kad tai kuo toliau būtų ne tai, ne tik, kad lietuviški filmai yra dviejų žanrų, tai yra dramos ir komedijos. Kad būtų kažkas in between. Jo, tai galimai netgi pats, va, Jonas pasirūpins tuo. Duok jam dievės sveikatos. Metų įvykis. Kas buvo tave toks jau labiausiai sujaudinęs, labiausiai patikęs tavo įvykis kino pasaulyje? Nu, tai aš pabūsiu blogas, numušiu vaibą. Jo, tai šiaip tai yra metų įvykis ir iš jo išplaukiantis du kiti įvykiai. Tai mano metų įvykis, kaip ir daugumai visose srityse, įvykių yra karas Ukrainoje. Bet kaip tai yra susijęs su kinu, tai yra du aspektai. Tai yra pirmas aspektas, yra kartu liūdnesnis, bet kartu ir toks visai gražus, tai yra lietuvių kino režisierius Mantas Kvedaravičius žuvo Ukrainoje filmuodamas savo filmą Mariupolis 2. Iš vienos pusės tai yra labai liūdna žinia, nes na, mes tikrai netekom labai talentingo kino kūrėjo, bet iš kitos pusės tokia, na, tas vilties spindulėlis ir ta kažkokia linksmesnė gaida yra tai, kad Mariupolis 2 Europos kino apdovanojimuose laimėjo apdovanojimą metų dokumentinis filmas, tai yra apdovanojimas, kurio Lietuva nematė ten nuo 92 metų.
Tai tikrai vis tiek įspūdingas pasiekimas mūsų kino bendruomeniai, dokumentiniam kinui ir Kvedaravičiui. Labai gaila, kad jis daugiau nebekurs filmų, bet na tie filmai, kurie išliko, tai yra tiek Mariupolis 1, tiek Mariupolis 2, tiek ten yra kitas dokumentinis filmas Pantenonas, man atrodo, vadinasi. Tai jie tikrai yra, jie labai saviti, jie labai keisti, jie nėra lengvi. Esu matęs kažkokį filmą, nepamenu iš kokios valstybės ten buvo, bet labai, jo labai filmai, tiesiog jisai leidžia kalbėti aplinkai būtent. Taip. Vat ko man žiauriai trūksta kitose gal dokumentiniuose filmuose, kad nu per daug pezat jūs patys ten toj užkadriai. Leiskit tiesiog šiek tiek... Jo, toks atmosfera pasakoja visą tą istoriją ir tokias, jo, jis ėmėsi labai sunkių temų, tai kartu mano ir kaip noras parekomenduoti, kas dar nematėt Kvedaravičiaus filmų, juos pažiūrėti. O toks linksmesnis dalykas, kuriuo aš šiaip džiaugiuosi. Tu negali džiaugtis karu, bet aš džiaugiuosi, ką karas Ukrainoje atnešė, tai yra, kad lietuviškose kino salėse neberodo šudinų rusiškų komedijų. Ei, taigi, jezau, kaip smagu. Ta prasme, mes nebeturim jokių jolkį ir ten viso kitų blogų dalykų. Atsimenu, kai aš dirbau dar Forum Cinema ir būdavo tie visi ir tų rusiškų komedijų seansai, ir visada visą alkoholį išparduodavom per būtent juos, kur jau eina to, tų ten skardinių alaus susikaišę čia, prišiukšlina. Jo, aš kai anksčiau rašydavau recenzijas, man tekdavo labai dažnai rašyti rusiškų komedijų recenzijas, tai aš labai matęs daug, aš galiu vertinti, ant kiek ten buvo blogas kinas, kartu tai, kad nebeteina ir šiaip to komercinio Rusijos kino, kuris paslėpia ir propagandos. Buvo filmas Šaltasis tango, kur na, viso filmo esmė buvo tai, kad yra meilės istorija, bet fone, ta, lyg tarp kitko, yra parodoma, kad lietuviai yra žydšaudiai. Nu, ta prasme, nereikia, žinai, trinti istorijas, taip yra lietuvių, kurie kolaboravo su naciais, tai yra istorijos puslapiuose, mes to neištrinsim, tai yra mūsų, na, šiokia tokia vis tiek valstybės gėda, bet visas filmas buvo pastatytas ant to, kokie yra lietuviai blogi. Kas yra šlikščiausia, tam filme, tas filmas buvo filmuotas Lietuvoje ir jame vaidino nemažai lietuvių aktorių, į kuriuos aš galbūt pirštais nebadysiu, bet man kyla klausimas, kodėl jūs tam pasirašėt. Tai šitų dalykų nebėra. Pabadysiu aš, šitas vaidino. Jo, tai šitų dalykų nebėra ir aš labai džiaugiuosi, kad šūdinas rusiškas komedijas pakeitė šūdinas lenkiškas komedijas. Tai Viva Poland. Ir... Ką rodo Lenkija? tai va, mano metų įvykis toks. Tai va, šiaip mano irgi yra šiek tiek ašarėlė toks spaudžiantis. Nurėdėjo. Jo, tai yra vieno žmogaus renesansas. Renesansas vieno garsiausių turbūt visų 90s aktorių, tai Brendanas fucking Fraseris. Rodėme video, kur naujo filmą Banginis sutiko su vienur rašo 4, kitur rašo 7, kažkas turbūt parašė, kad 16 minučių tiesiog standing ovacijomis, tai jis tikrai nusipelnė, jis yra visiškas sweetheart, jis yra labai kažkaip 2000-ųjų pabaiga labai pakeitė, kas yra žvaigždė tikra. Dabar kažkaip, kai kas nors pasako, o, superstar, iškart įsivaizduoji tą tokį žmogų, kur atvaro su lambo, akiniai nuo saulės, dvi kokios čikos ir eina toks raudonų kilimo toks. Ne, žvaigždė visgi yra tas, kuris rodo kažkokį gerą pavyzdį, kuris yra šiltas žmogus, kuris... įkvėpė tiek ir mažus, tiek ir didelius žiūrovus. Ir aš manau, kad vat, Brendanas Fraseris yra būtent toks, nu, širdukas. Ir aš labai labai džiaugiuosi. Ir aš labai labai džiaugiuosi, kad dabar jam sekasi po visų jo asmeninių bedų ir pasibaigė jos, karjera atgimsta, tai
duok Dievę ir jam sveikatus. Jo, man atrodo, mes labai prieš kokius 5-6 metus matėm labai panašų dalyką su Michael Keatonu, kuris buvo 90-ųjų komedijų ir na, Batmano filmų serijos žvaigždė ir tada jis tiesiog dingo. Jo, mes nematėm, tada buvo žmogus paukštis, Birdman, ir žmogus išgyveno toliau tą renesansą. Dabar kiekvienais metais pasirodo nemažai kokybiškų filmų būtent su Michael Keatonu. Tai, man atrodo, Brendanas Fraseris irgi, jeigu pagaus tą bangą, tai, okei, mes gal jo nematysim tokio pačio tipažo filmuose, kuriuose jis prieš tai vaidino. Teisinguolis Dadlis. Arba Mumijoj. Bet gali būt, kad mes tiesiog matysime jį geruose filmuose. Mes, tarkim, negalim matyti Mumijojo, kai mes galim matyti 115 metų Harrisoną Fordą Indiana Jones. Aš tai neteisiu, ta prasme, aš tai nenoriu matyti Harriso Fordo Indiana. Tai dėl to aš nenoriu matyti ir Brendano Fris. Adamkus sekantis Bondas, ne? Neik. Bet tiek tu. Plamba, jo, jis būtas toks. Ei, škes. Bond. James Bond. Gerai. Po metų įvykio galime aptarti metų atradimą. Tai toks filmas senesnis, kurio tu kažkaip neprisirašiai pažiūrėt, bet vatėmėjai ir toks, nu va, šiemet skirsiu laiko ir kur reikėjo anksčiau pažiūrėti. Tai tu tai, nori... Ne, tu pradėk, tu pradėk. Eik ir žiūrėk, come and see, arba idys matry. Tai, jo, pasidžiaugiam, kad iš savo kinų išvarėm rusiškus filmus, bet aš kalbėjusiu apie sovietinį filmą. Tai yra 85 metų Elemo Klimovo filmas. Daugelyje tokių gal šiek tiek labiau nišinių portalų, labiau nišinių tokių snobiškų sąrašų laikomas vienu geriausių apskritai pasaulio filmų. Tai yra apie nacistinės Vokietijos okupuotos Baltarusijos partizanus, prie kurių prisijungia... Labai netikėta iš savo pusės, aš tau pasakysiu. Na, aš jau galvoju, bus kažkas su titys. Ne, žinok. Ir prie tų partizanų prieš visus mamos maldavimus, verkimus, ašaras prisijungia pienius. Pienius Fliora, jam koks ten 12-13, nežinau, nepamenu, bet jį vaidina Aleksejus Kravčenko, kuris po to nieko geresnio ir nebesukūrė. Ir tiesiog matai, kaip vaikas, kuris mano, kad oj, aš paimsiu ginklą ir nušausiu Hitlerį pats, nu, pamato, kad ne taip viskas kare yra paprasta. Jis pamato visus karo žiaurumus, visas amputuotas galūnės, visus skerdžiamus kaimus ir įdomus faktas, kad režisierius netgi kūrimo metu svarstė pasitelkti psichiatrus, kad vat šitą Aleksejų Kravčenko užhipnotizuotų. Kad tos visos žiaurios scenos kažkaip nesugadintų vaikystės jo. Na, bet aišku, atsisakė po to, tai... Ir sugadino vaikystę. Turbūt, nes po to jis niekur nebevaidino. Šiaip... Nu, filmas turi tą tokią, visgi, tą tokią rusišką, tą šlykščią sovietinę vaidybą, kur... Nu, labai taip, ten gal kokios pirmos 20 minučių filmo taip žiūris skaudžiai, bet po to, kai užverda šūdas visas, tai vau yra. Vaidina, nėra propagandos? Kaip? Propagandos nėra? Nu, kad žinok, aš nepastebėjau. Nelabai. Keista, bet nelabai... Nu, aišku, parodė, kad ten vokiečiai visiški monstrai, bet aš nežinau, ar tai labai yra, žinai, propaganda. Nes, nu, ten yra ne apie sovietus, ten apie baltarusius. Tai iš tos pusės man dar patiko, kad nebuvo, kad o, krasnai armija tiesiog eina. Lietuviai vaidina du. Vaidina Liubomiras Laucevičius ir Vladas Bagdonas. Ir gana didelius vaidmenis, ir tai kai aš toks žiūriu, galvoju, tu man matytas kažkur. Tai legendiniai Lietuvos aktoriai. Tai va tiek, tikrai siūlau nespjauti šitą filmą, kad ir dabar nelabai gal norisi žiūrėti kažko susijusio su būtent ta pasaulio puse, bet tikrai kokybiškas labai geras filmas. Da, Algimantas Masiulis nevaidino. Ne. Nes Algimantas Masiulis buvo aktorius, kuris daugelyje filmų tiesiog vaidindavo vokiečius.
ir gana nevokiškos išvaizdos žmogus, bet Herkuje Mante vaidino išdaviką, kuris galiausiai persimetė pas kryžiuočius, dar keliose filmuose nacius vaidino. O jisai turėjo tą tokį, jau, ja. Ne, neturėjo, ir jis buvo gana nevokiškos išvaizdos žmogus. Tai kai sakė, kad du lietuviai, tai aš jau norėjau spėti Algimantą Masiulį, bet gerai, kad nespėjau. Gerai, mano metų atradimas, tai tikrai nėra toks jau, nežinau, iš archyvų ištrauktas atradimas ir nėra toks senas filmas, bet aš tiesiog perkračiau savo mintis, nes kuriuos žiūrėjau šiemet senesnius filmus, tai buvo filmai, kuriuos ir anksčiau buvau matęs, tai nėra atradimai, bet aš įvardinsiu filmą, kurį turėjau pažiūrėti, kai visi pažiūrėjo, tada ir pasikalbėti apie tą filmą, kai buvo banga apie jį kalbėti. Nu, bet aš kaip kažkoks atsilikėlis, tai tik tai 2022 metais pažiūrėjau It. Tai. Aš šiaip nesu matęs dar jo. Va. Tai nežinau, kodėl aš tada nepažiūrėjau, dabar pažiūrėjau, nenusivyliau. Kokybiškas, geras siaubo filmas. Vat aš būtent nežiūrėjau dėl to, nes maniau, kad nekokybiškas. Kokybiškas, geras siaubo filmas, gerai. Kartu, gali sakyt, kad jis išvažiavo ant tos Stranger Things bangos, bet kartu ir Stranger Things kopijuoja kai kuriuos dalykus iš šit. Tai klausimas, kuris čia kurį kopijuoja, nes filmas tikrai padarytas ant tos dvasios, tai vienas aktorių yra iš Stranger Things, bet iš kitos pusės tai visgi tai yra knygos ekranizacija. Tai, ta originali medžiaga yra daug senesnė negu Netflix'o serialas. Tai man kartu patiko ir atmosfera, man kartu patiko ir tas siaubas, man kartu patiko ir aktoriai, nes, aktoriai vaikai dažnai turi problemų, o čia buvo irgi labai gerai surinktas tos vaikų kolektyvas ir aišku, klounas, Pennywise'as, neveltui jis dar ilgai, man atrodo, bus toks vis tiek ir vienas populiariausių šito Halloween'o kostiumų, šiurpnakčio, kaip prašo sakyti kalbos. Sexy Pennywise. Ir kartu tai vis tiek yra ikoniškas. Vis tiek tą vaizdinį gali būti nematęs filmo, bet tu žinai, kaip atrodo Pennywise'as. Tai man atrodo, jis turi tą kultūrinį išliekamąją vertę, tai man patiko It. Ir jo, ir tai yra filmas, kurį aš turėjau pažiūrėti daug anksčiau. Įdomu. Tai ir rekomenduoju Laurinai. Aš nesitikėjau tikrai, kad jis geras yra. Pasižiūrėk. Tarsi, aš nesakau, kad ten šedevras. Bet jis yra... Entertaining, ne? Jo, jeigu nespjauni į siaubo filmus, jeigu tau, pavyzdžiui, Stranger Things patinka, tai tikrai turėtų patikti. Labai patinka. Tai gerai. Prieš paskelbiant tris mūsų pagrindines kategorijas, duokim duoklį ir sau šiek tiek. Tai yra kategorijos dvi susijusios su būtent mūsų tinklalaidė Ekrano Vergai. Tai koks buvo tavo šių metų Ekrano Vergų momentas? Taip, mano Ekrano Vergų momentas buvo tas momentas, kai mes pristatinėjom geriausius siaubo filmus ir tu iš babo stašės išsitraukė į baubą. Ir aš... Vis dar laikau šitas nuomonės. Baisus filmas. Ir aš patyriau mini insultą ir juoko priepolį. Aš nem, žiūrėk, ar kai darysim, kad nors darysim geriausiai ten, nežinau, šventinį filmą, ar tu ateisi man su likimo ironija ar po pirties? Ačiū. Čia man šiandien tas filmas. Nu, kas to yra? Baubas yra geras filmas. So bad that it's good. Nu, gerai, iš tos kategorijos tai aš sutikčiau, kad tipo so bad. Paklausk savo tėvų, koks geriausias filmas. Jis nematęs filmas. Sakys baubas. Sakys dabar su... Mes ką tik aptarėm top 100 serialų ir mes didžiausias mūsų serialui, kad jis būtų aukštai, kriterijus buvo, kokį jis turi impactą, ką jis palieka po savęs. Tai va, baubas tikrai padarė. Išsijuok, iškirps. Aš manau, aš... Baubas kapas. Baubas kapas. Gerai.
Tai jo, nu man buvo labai smagu, aš negalėjau prašnekėti iš to juoko, mane labai nustebino tavo pasirinkimas, bet va ir šiandien supratau, kad tiesiog esi užslėptas sovietinio kino gerbėjas. Naftalinų prasmiridės. Dėl to mes ir sėdėm taip iš kitoliau, viens nuo kito, kad jo, bet tai buvo mano momentas, jo. Man atrodo, šiaip tai buvo, smagiausias, juokingiausias mūsų momentas buvo galimai. Tai va, toks. Aš tai paimsiu gal visą netgi epizodą, kai mes žiūrėjome filmą apie Paksą. Nu jo, šitas geras buvo. Ten buvo toks, kur gal nereikėjo rodyti to, bet man buvo smagu. Man buvo smagu. Ir gal nereikėjo tokio epizodo, bet... Jo, bet tikrai vat, norėčiau gal net dar vat, kokią tokią peržiūrą vat, padaryti. Galėsiu padaryti šiaip tai epizodas apie Paksą. Tai, na, kas nežino, tai mes tinklalaidę talpinam ir YouTube, ir TV3 Play, ir Spotify talpinam, ne? Yeah. Visur talpinam. Tai esmė tame, kad kai mes talpinam į TV3 Play, tai išeina ir toks tekstukas iš to pačio... Na, video pristatymas išeina portale TV3 LT. Tai filmo apie Paksą tas pristatymas buvo labiausiai komentuojamas. Nu, nes kodėl? Nes tai yra apie Paksą. Tai ir tada susirinko. Na, prisikėlė iš numirusių tie 2-3 metų žmonės, kurie ėjo į gatvę su deglais. Tai viena pusė rėkė, kad Paksas buvo nuostabus ir buvo geriausias prezidentas. O kiti buvo... Tai kodėl nekuria apie tą vagį Landsbergį filmą, kai visi viską pavagė, arba apie tą Kubilių prisiminę, kodėl apie Kubilių nekuria filmą. Ai, tai buvo labiausiai komentuotas jo TV3 LT straipsnis, kuriame yra ekrano vergų. Nuostabu, dievinu tai komentatorius. Tai jo, filmas pilotas, kas nematėt, pažiūrėkit. Na, apie mūsų poncijų pilotą. Nu, tikrai verta, išdarė, tikrai verta. Nu, man atrodo, tikrai verta bent kartą gyvenime pažiūrėti, nes tai yra toks blogas, kad net geras filmas, bet rekomenduojama nealkoholinių gėrimų pasiimti taip su savimi. Daug turėjom svečių, visi buvo puikus, visi turėjo ką papasakot, su visais, manau, tikrai sugebėjom užmerkti kažkokį ryšį didesnį ar mažesnį. Bet kas vat buvo būtent tau tas metų svečias? Metų svečias. Su kuriuo dar galėtum kokias 6 valandas pizdėlint. Jo, tai kaip tu sakai, su visais turėjom apie ką pasikalbėti, bet kartu ir metų svečias, bet kartu ir nu galima dėti prie metų atradimas, metų staigmena ar kažkas, tai yra Jonas Trukanas. Tas pats. Jo, tai yra... mes priejam šitą būdą dabar. Rūpintojėlio režisierius, nes nu gerai, iš vienos pusės tai yra, pavyzdžiui, dalis žmonių, kurie pas mus svečiavus, arba tas pats Emilis Velyvis arba Meinardas Valkevičius, jie jau yra ir davę interviu, ir šiaip jau yra ilgi, ta prasme, ne tai, kad ilgiau, bet ilgiau matomi, ir tu galbūt daugmaž gali žinot, ko iš jų tikėtis, ir aš nesakau, kad nebuvo smagu, buvo smagu, bet Jonas Trukanas, na, man absoliučiai yra atradimas. Jo, tai yra... ištaškės smegenis. Jo, ir kartu su savo filmu, ir kartu su savo istorijom apie filmavimo ir kūrybos procesą, bet ir kartu apie savo šiaip, na, tą tuo gikiškumu, savo tuo domėjimusi kinu, na, konkrečiai tikriausiai daugiausiai siaubo žanrų, bet, na, tai buvo toks ir kartu tikriausiai galimai iš visų mūsų pokalbių su svečiais šilčiausias, informatyviausias ir fainiausias. Dėl to taip. Man Jonas Trukanas... Sutinku pilnai. Galvojau, sakysi kažką kito, net tai dabar reikės vat, atiduoti jam šito šunį, nežinau. Nu, netidavinėk ne savo daiktų. Na, gerai, patapšnojom per petį savo, dabar galim eiti prie tų vat, didžiųjų taip kategorijų. Metų geriausi, tai pradėkim nuo metų serialo. Aš šitą serialą pažiūrėjau gal prieš savaitę. Ir suvalgiau jį per 2 dienas. Tai yra The Bear. Lokys. Mm. 8 serijų serialas. Pirmas vat, sezonas ne taip ir seniai baigėsi. Jame vaidina geriau žinomas iš Begėdžio įkūnės lipa ten. Jeremy Allen White'as. Jis vaidina nu, aukščiausios klasės virtuvės šefą, ten, kur Gordonas Ramsis lenktųsi jam. Ir jis iš savo nusižudžiusio brolio paveldė tiesiog užkandinį. Nu, bet tokia, žinai, tokia American.
Ir, tokia yes, kur aliejus. Jo, kur nu jau iš tolo, toks daugą taip net per nuos. Ir jis prisiema šitą visgi atsakomybę savo. Ir tas toks labai įdomus vaizdas, kaip jis bando dealint, nors jis yra visiškas profas, kur ten mažiuką patekaliuką, ten su 14 žmonių stefų ten daro, ten kruopščiai viską. Ir čia tu turi tiesiog gaminti sumuštinius ir kažką tokio, ir nu, viskas krenta iš rankų, pinigai baigėsi, kolektyvas yra šiek tiek prieš tave kaip ir nusiteikęs galbūt, nes tu bandai atnešti kažkokių tenais naujovių. Tas pats susitaikymas su savo visgi išėjimu nuo paties savo rankos broliu. Na, kodėl jis man yra serialas metų, nors mes ten turėjom ir visokių labai pompastiškų kaip House of the Dragon panašiai. Nu, aš labai pasilgau serialų tokių, kur tu žiūri ir nu, tiesiog jie jaukus labai. Mm. Kur tavęs neturi kiekvieną ten sekundę stebint ten drakonas, kardas, bomba, viskas. Ne, tiesiog nu, sėdi, žmonės pakalba, pajokauja, pamatai ir šiek tiek gal savo kažkokių, tarkim, situacijų, su kuriom gali susitapatinti. Ir jo, būtent šitas vat, serialas ir neša tą tokį šiek tiek ir to pačio Shameless vaibą. Tai Lokys, The Bear, 8 kol kas serijos po pusvalandį berods, tai tikrai visiems siūlau. Nu, tai man tai reikia drakonų. Tau reikia drakonų. Tai man reikia nuogų vyrų ir moterų. Dėl to man reikia, mano metų serialas yra House of the Dragons, arba drakonų namai, arba drakonų giminė. Čia kaip versi taip. Drakonauskai. Tai, žiūrėk, aš suprantu visą tą jaukumą, ko tu nori ir taip toliau ir panašiai, bet aš to jaukumo gal tiesiog pastaraisiais metais buvau gavęs daug ir buvau pasilgęs serialo, na kurio tu lauki kiekvienos serijos, kartu tai yra irgi, kad tu lauki savaitę tos serijos. Ai, nu jo, yra tas. Tau yra įvykis. Pirmadienis, kai tu gali jau pažiūrėti seriją, tau yra įvykis. Kartu tai buvo, na, ne tai, kad aš turėjau didelis lūkesčius šitam serialui, aš turėjau minusinius lūkesčius šitam serialui. Po pasirodžiusių anonsų mes patys kalbėjome, nu, kad atrodė siaubingai. Mes galvojom, kad tai bus siaubingas serialas. Tai kadangi aš turėjau žemiau dugno esančius lūkesčius ir kad galbūt aš buvau pasilgęs serialo, kuris yra įvykis. Ta prasme, įvykis tiek laukimu, tiek ir visu savo na, tuo didingumu. Tai dėl to House of the Dragons man yra metų serialas, tikrai viršijo visus mano lūkesčius. Labai, jau ten apie kokybę mes net nešnekam, bet kartu jis atgaivino tą tikėjimą serialais. Netikėjimą serialais, bet tą fandomizmą. Ta prasme, kad žmonės internete vėl kelia kažkokias teorijas, vėl domisi veikėjais, vėl yra tenai visokios raudona siūla ant sienos pasipėdė. Jo, šitas yra. Ta prasme, tai aišku, daugelį, ta prasme, yra tikrai nemažai serialų, kurie išėjo ir po Game of Thrones, kurie turėjo tą, bet na, House of the Dragon tą tokį na, masiškumą vėl padarė, kad va, vėl esi kažkieno dalis, kur tu va, pašneki ar matai praėjusią savaitę serijo. Tai kaip tau atrodė, kad tas ar tas? Tai man atrodo, kuo labiau įsitvirtina visos transliavimo platformos, kaip Netflix'as, Amazon Prime'as, Go3's ar visi kiti dalykai, tai yra ir kai serialo serijos dažniausiai yra sudedomas iš karto, dabar se, aišku, yra išimčių, tas pats, nežinau, Hario ir Meghan Markle dokumentika nepasirodė iš karto, buvo sudedamas serijos kas savaitę, bet dažniausiai tai yra sudedami sezonai kartas. Ir tu tiesiog suvalgai. Bet kai yra tas eina tradicinės televizijos džiaugsmas, kur yra savaitė serija ir tu tada visą savaitę galvoji, tai kas čia dabar bus? Tai House of the Dragons man gražino tikėjimą televiziją. Nuostabu. Gerai, metų lietuviškas filmas. Nu, žinok, man šiandien Trukanas Jonas yra šito epizodo MVP. Aš tikrai maščiau ar duoti rūpintojėlių, ar duoti piktųjų kartai, bet kaip sakiau, na, mane visiškai rūpintojėlis nustebino. Tikrai noriu ir tikrai tikiuosi, kad tokia linkme judės Lietuvos kinas.
Ir jo, man čia yra metų filmas lietuviškas tikrai. Nes, nu, Piktųjų karta buvo tikrai geras filmas, bet, na, jis buvo toks, kur, na, jisai, jo, Lietuvoje nelabai daug žanro tokio yra, kaip tokio detektyvo panašiai, bet jis man vis tiek nelaužia kažkokių standartų. Na, aš su šitu nesutinku, nes mano meto filmas yra Piktųjų karta, tai galbūt, jo, Rūpintojėlis, aš sutinku, ką tu sakai, bet Piktųjų karta man tiesiog turėjo galbūt, nu vėl, man patinka didybė. Ne veltui aš apsirengiau kaip 90-ųjų verslininkas, kuris pavogė iš jūsų pinigus ir bėga iš į Ameriką. Tai Piktųjų karta man yra tas irgi kažkiek standartus laužantis, nes Rūpintojėlis, man atrodo, žinai ką, kur sulaužė standartus, yra tai, kad jauni kino kūrėjai nebijos būti savimi ir nebijos kurti, kad ir mažo biudžeto benžaninį kiną. Piktųjų karta, man atrodo, parodo, kad tu ir turėdamas vardą, kokį tu būtum susikūręs, ir turėdamas, ta prasme, ilgą metę patirtį, tu gali kažką pateikti naujo ir tu gali pateikti kažką žanrinio. Tai panašų dalyką darė Algimantas Puipa. Jisai išleido filmą Cinefilija, kuri buvo kaip ir komedija, kaip ir kažkokia satyra, kaip ir kažkoks toks, na, šiek tiek pasišaipimas, pajokavimas iš lietuviško kino visos visuomenės. Bet tai buvo per daug nišinis filmas ir tai buvo, na, kaip ir smagu, kad jau tikrai garbaus amžiaus sulaukęs Algimantas Puipa išsitraukė triušį iš skribelės kažkokį, bet nieko pošlo aš neturėjau minti, jeigu tai jūsų vaizduotėse. Bet Emilis Vėlyvis yra nu, tas aktyvus, dirbantis ir toliau kursantis kino kūrėjas ir mes tokių kino kūrėjų turime ir daugiau. Ir aš labai tikiuosi, kad tai paskatins ir juos pagalvoti, ką aš galėčiau naujo pristatyti. Nes, na tikrai, ne vienas kūrėjas Davido Fincherį įvardyje kaip tokį, kuris yra na, va, iš tų Hollywoodo, tai man labai patinka Fincheris. Tai Fincheris irgi kartu kuria ir tą nuarą, visus septyni dingusioji zodiaką ir taip toliau, bet kartu kuria ir kiek kitokį kiną. Tai pavyzdžiui, yra keista Benjamino Batono istorija. Tai aš kažkaip labai tikiuosi, kad Piktųjų karta ir kartu padidins tą detektyvų pasiūlą, nes nu, mes esam to mentaliteto žmonės. Mes esam tamsus, lietaus, lapkričio mėnesio, žmogžudyščių ir papinigio tauta. Tai aš tiesiog noriu daugiau tokių filmų. Ir aš kažkaip labai noriu, kad Piktųjų karta būtų tas pastumėjimas. Na gerai. Nu, tai va. Bet aš tikrai pripažiūrėjau Rūpintojėlis tikrai būtų mano antroje vietoje, trečioje vietoje būtų Karta kaime. Būtent. Metų nesusipratimas. Gerai. Na ir didžioji, nuostabioji, tam taradam, metų filmas. Kas šiemet labiausiai išsprogdino tavo galvą? Kam tu atiduotum visus laurus ir savo pinigus, savo namus? Jo, tai galbūt, jeigu tai nebūtų įvykę gruodžio 31 dieną, aš šitą filmą būčiau įvardijęs kitais ar kažkuriais metais kaip filmą, kuris pasirodė anksčiau ir aš kažkodėl tada jo nepažiūrėjau ir kur buvo mano protas. Bet aš šių metų vieną geriausių, tikriausiai visų įvardijama kaip vieną geriausių filmų pažiūrėjau paskutinę metų dieną. Ir tikrai nesigailiu ir galimai esu paskutinis žmogus Lietuvoje nematė. Buvęs nematė šitą filmą, bet gali būt, kad ir tu jo nemačiai. Tai yra režisūrinio dueto, kurie yra pasivadinę Danieliais filmas. Tai yra Danielio Kvano ir Danielio Šeinerto filmas Viskas iškart ir visur. Everything, Everywhere, All at Once. Ar matėjai šitą filmą? Mačiau. Jo, tai aš buvau, taip, aš buvau paskutinis Lietuvos žmogus pamatęs šitą filmą šiais metais. Na, pripažinsiu, aš turėjau didelis lūkesčius, nes visi sakė, kiek čia yra geras filmas. Ir gal mano nustebimas ir džiaugsmas pamačius šitą filmą būtų buvęs dar didesnis, jeigu aš nebūčiau turėjęs tų lūkesčių, bet net ir su labai aukštai iškeltais lūkesčiais man tai buvo geriausias metų filmas dėl kelių priežasčių. Iš vienos pusės tai yra tiesiog labai smagus filmas. Suprasta, smagi, fantastinis veiksmo filmas su komedijos elementais, tiesiog labai gera yra pramoga. Ir kai aš kalbėjau apie Knives Out tęsinį, nu gali būti taip, kad
kadangi mes turim tiek daug pilkų, neįdomių, mišlinų, pramoginių atspalvių. Filmų ir atspalvių, tai gali būt, kad bet kuris toks geresnis tau atrodo, nu, tau ir spragdina smegenis. Bet ir nepaisant to, atstumus tą pramoginę pusę, tai kartu buvo šiaip irgi labai protingas filmas. Iš vienos pusės tai viena ta žinutė buvo vis tiek tas nagrinėjimas imigrantų padėties Jungtinėse valstijose, tų stereotipų, kaip yra žvelgiama, na konkrečiai šitam filme į kinų imigrantus Jungtinėse valstijose. Iš kitos pusės tai man, nu, man labai patiko linija ta, tas mūsų kartos, na, 21 amžiaus jaunimo tas nihilizmas. Tas toks tipo, na, viskas blogai, tai viskas, čia visi manęs nekenčia, aš niekam neįdomus, kokia aš esu auka ir taip toliau, ir taip toliau. Irgi yra tas momentas, yra tas, kartais aš nenoriu... Vadinu tai buvimą lietuvių. Bet čia, žinok, ne tik lietuvių, ir vakaruose yra tas. Aš nenoriu, ta prasme, aš tikrai nenuvertinu žmonių, kurie turi problemų, bet tai yra... Mūsų kartos kažkoks toksai kartais per daug, na, juodais atspalviais puošiamas gyvenimas. Tai kas nematė šito filmo, labai trumpai, tai yra istorija apie šeimą, kuri turi savo skalbimo saloną, aš nežinau kaip, Lietuvoje gal ir yra skalbyklos. Yra, man rodo, suhupi vieną. Jo, tai yra kinų imigrantų šeima, kuri turi skalbyklą ir, na, tiesiog susiduria su problemai su mokesčiais, na, nes Amerika ir ten mokesčiai yra dalykas. Ir bet tačiau prie visų žemiškų problemų pagrindinė veikėja Evelyn, kurią vaidina Michelle Yeoh, kuri yra, nu, nuostabi tam filme. Ta prasme, labai nuostabi. Labai, labai ir jos veikėjas, ir jos vaidyba yra nuostabi. Tiesiog sužino, kad yra ne viena visata, o daug visatų. Ir kad tie mokesčiai gal nėra didžiausia problema. Nes gali būti didžiausia problema ir tai, kad tų visatų visai nebeliks. Multivisatas yra kažkokia 2022 metų. Čia dalykas. Čia jo. Dalykas. Multivisatas yra dalykas. Jo, tai kas nematėt, jeigu jūs nenorit net apsikraut su kažkokiais ten labai pamąstymais, visuomenės kritika ir taip toliau ir panašiai, tai net ir be to jūs galite iš viskas iš karto ir visur pasimti, na, labai labai gerą pramogą. Bet jeigu jums patinka ir tas antras sluoksnis, tai šitas filmas irgi tai teikia ir kažkokia paralelė man išsivedė su Parazitu. Čia nenoriu nuskambėti rasistiškai vien dėl to, kad abiejose filmuose yra aziečiai, bet kartu, kad tai yra žanrų mišrainė. Ir tai po truputį, man atrodo, tampa trendu, kad tiesiog yra žanrų mišrainė, tiesiog ne visiems tai gerai pavyksta padaryti. Tai Parazitui daug labiau, daug geriau, man atrodo, pavyko ir Parazitas yra daug geresnis filmas negu šitas, bet tiesiog kažkaip šiemet, na, aš ne... Buvo filmų, kurie buvo geri, bet nebuvo tokie, kur, nu, taip paglostytų širdelę. Tai viskas iš karto ir visur tikrai paglostė mano širdelę. Jo, aš rinkausi tarp dviejų filmų ir vienas iš jų buvo būtent šis, bet aš visgi nusprendžiau palikti šitą filmą kaip kokią ščiogolovaitę su sidabru visgi. Aš pasirinkau filmą, kuris pirmą kartą nuo 2008 metų sujungė režisierių Martina McDonagha su Colinu Farrellu ir rukna baisėja akimi Brendanu Gleesonu. Tai yra filmas Banshees of Inisherin. Dar Lietuvoj berods niekur nerodė, tai neįsivaizduoju, kaip jie viską išvers, kokie Inisherino vaiduokliai, nežinau. Tai yra filmas apie du airius, du senus gerus bičiulius ir tiesiog vieną dieną vienas nusprendžia nebebedraut su kitu. Kitas sako, ei bro, kas yra tau negerai? Jis sako, nesakysiu ir jeigu tu lysi, skambinėsi man, aš pirštus nusikirsiu. Kiekvieną kartą ateisi pas mane, aš kad pirštą bambam. Ir tai tokia jodoka komedija, bet iš kitos pusės labai gili ir labai tokia irgi, nu, ir ašarėlę braukti verčianti drama apie du vyrus ir vieno iš jų psichologinę problemą, užsidarymą savyje, tą tokį nemokėjimą gal normaliai tvarkyti su savo emocijomis
Ir kita pusė, kuris stengiasi, na, nepaisant, kad, na, tave vadina blogiausiais žodžiais, grasina tau panašiai, bet jis siek tą bandymą nepaleis žmogaus, kuris rūpi tau. Ir ta tokia, na, graži draugystė vyriška, kurios iširimas įtraukia ir visą likusią salą, nes ten vystosi įvykiai visokie, kurių nenoriu spoilint, kurie paliečia ir kitus žmonės. Tai aš manau, kad šitas filmas gal irgi netgi tapsta tokia man kasmetinė tokia tradicija, kai man tiesiog norėsis to tokio susisukti plėdą, kakavos ir taip, nu, paverkim dabar biškį. Ir įsijungsiu būtent šitą filmą su nuostabia vaidyba, nuostabiu režisieriumi, iš kur jis sukūrė Reikalai Briugėje, tai jau tikrai galite tikėtis gerų tokių pašaipių dialogų. Tai va. Ja, šiaip tu čia yra mano, aš nemačiau jo, aš vienas laukiamiausių, aš jį žiūriu kaip ateinančių metų filmą, nes tiesiog, na, dar ir Lietuvoj nerodė. Nu, nerodė, aš nežinau, kaip nežinau, aš pažiūrėjau. Nežinau, kaip tu jį pažiūrėjai. Nežinau. Jo, nes man, jo, aš tą režisieriaus filmai labai patinka, man labai patiko trys stendai prie Ebingo Misūryje. Mano nuomonė, filmas buvo apvoktas, kai negavo Oscarą. Tai aš labai laukiau šito, irgi labai laukiau filmo šito, nes ir tu mane, man, kaip sakyt, tu man pasakai, kad bus tai, ko aš laukiu, kad bus gerai. Galėsim eit kartu pažiūrėti. Ne, mano. Nu, Vilmantai, nauji metai, nauji ratai. Ar turiu kokių rezoliucijų tiek savo, tiek mūsų podcastui? Tai, nu, savo yra rezoliucija, kad būtų aukšta rezoliucija podcasto. O jeigu iš tikro, tai... 4K. Čia toks pidumts. Jo, tai yra dalykas, kurį aš buvau užmetęs. Nu, aš dabar atskleisiu visą tavo gėdą. Tai yra, tu turėjai šiandien pristatyti savo Letterboxd, kaip sakyt, suvestinę metų, o tai mano pažadas yra, kad grįžt prie Letterboxd, nes kažkaip pastaraisiais metais užmečiau, buvau pradėjęs, tada nieko ten nedariau. Ir dabar ypač, kaip mes turim šitą gyvenimo būdo žurnalą, tai yra tiesiog, ir va šitie apdovanojimai buvo, nu, yra sunku prisiminti, ką tu per metus matei. Jo, būtent, tai labai gera duombazė. Tai va, mano pažadas yra Letterboxd'ą susikurt, sportuot, ne. Ne, tai man asmeninis Letterboxd'ą susikurto, o ne asmeninis, tai o podcast'o reik pasikvies, kada kokį sidabrinės gervės laureatą, o kodėl ne? O kodėl ne? Kodėl? Turėjome Emilį Vėlyvį, dabar gal Jonas Trukanas gausi dabartinę gervę ir galim antrą kartą kvies. Ne. Tai va, na koks tavo pažadas? Ar būsi mažiau rasistas, oi, seksistas ne, ir misoginistas? Aš juokauju. Čia yra humoras. Ne, savo aš neturiu, savo aš niekada kažkaip nesikeliu labai daug jų, nes dažniausiai nepavyksta, tai kam ir žadėt, ko negali ištiesėt. Užtat, kai tu pasiūlėjai susigalvot kažką vat, podcastui, na, aš gal šiek tiek per aukštai užsikėliau norą tokį, labiau noras šia. Tai, kad per ateinančius metus, kad mes gal kokią bendruomenę sukurtume, nebūtinai didelę, tai gali būti ir 3 žmonės, ir 5, su kuriais mes galėtume kada nors nueiti kokį filmą, padaryti tokią osnę ekrano vergų peržiūrą, ir po to tiesiog nueit kažkur su nealkoholiniais gėrimais pasikalbėti, aptarti tą filmą. Būtų, manau, labai labai smagu. Labai, išvyka tokia. Labai, labai gražiai. Tai palinkėsiu mums abiem, kad mūsų... Susirasti draugų. Ir ačiū tau. Metų pradžioje uždarėm puikiai. Būtų. Jo, metai tikrai laukia svečiai, laukia Oscarai, laukia topai, laukia peržiūros, laukia labai daug. Taip. Ir šiaip galim panansuoti, kas laukia kitą savaitę. Taip. Tai laukia laukiamiausia mūsų šių metų filmų sąrašas. Kadangi mes metus uždaryti pavėlavom, tai pavėlavom ir pasakyt, ko norim šitų metų. Tai kitą savaitę pasakysim, ko mesgi čia laukiam. Tai va, ačiū Vilmantai tau. Ačiū tau, Laurina. Ačiū Juozui, kuris sėdi už pulto ir ačiū jums, mėly žiūrovai. Žiūrėkit ir laikinkit. Ate.